Švietimo pasaulyje šiandien madinga žadėti, kad mokymasis privalo būti lengvas, greitas ir vien tik smagus. Mes apipelame vaikus žaidimais ir greitais receptais, tikėdamiesi, kad išmintis ateis be pastangų. Bet senoji išmintis sako ką kitą – mokslo šaknys karčios. Sveiki, jūs klausotės podcasto Karčios šaknys. Čia mes nesivaikome toksiško pozityvumo ir lėkštų patarimų. Mes kalbamės apie humanitarinę pedagogiką. Tai yra apie tai, kas nepatogu šių dienų patirčių vartotojams. Nuo skausmingų ir trikdančių istorinių atminčių ar moralinių dilemų iki filosofijos, technologijų ir to, ką reiškia išlikti žmogumi dirbtinio intelekto amžiuje. Tikrasis ugdymas dažnai prasideda nuo kognityvinio disonanso, nuo krizės, nuo drąsos pažvelgti ten, kur mums visiems skauda ar baisu ir mylinčiai visą tai konfrontuoti. Nes tik iš tų dažnai karčių, giliai po kasdienybės dirva betūnančių šaknų išauga autentiškas, savarankiškai mąstantis žmogus. O kaip istorijos, kalbų, geografijos, etikos ar filosofijos mokytojai turime patys nuolat auginti savo žmogiškumą. Tai pasiruoškite, pradedame kasti. Šįkart pradėsime kalbėtis apie vieną sunkiausių mūsų darbui temų – deramos ar pakankamos holokausto atminties ugdymą. Kas čia privalu, ko pakaktų, kas būtų jau per daug, kas sunkiausia, kas veikia ir ne. Per keletą mūsų podcasto serijų kalbinsiu ištisą eilę akademinių ekspertų ir pedagogų praktikų mokslo metams pasibaigus ir neišvengiamai mums visiems belaukiant kitų. Juk ateinančiais mokslo metais visi mes turime viltį nuveikti bent ką geriau. Kasgi tas geriau būtų šioje skausmingiausioje Lietuvos nacionaliniai savimoniai, o vadinasi ir visam švietimui temoje. Šį kartą kalbinsiu du pedagogus praktikus – istorijos ir etikos mokytoją daktarą Algį Bitautą bei jauną istorijos mokytoją Robertą Neveraitę, abu dirbančius Vilniuje, mieste, kurį holokaustas ypatingai sukrėtė. Juk kaip tik Vilniuje yra viena iš didžiausių holokausto masinių kapaviečių Europoje – Paneriai. Apie šią mūsų tamsios atminties vietą dar kalbėsime ateinančiose serijose, bet dabar šnekinsiu savo pašnekovus apie bendresnės holokausto švietimo problemas. Visų pirma, kaip tvarkytis su nepatogia daugumai Lietuvos gyventojų, vadinasi ir jų atžalų praeitimi pedagogo praktikoje. Su kolega Algiu Bitautu aiškinamės, kodėl mūsų vadovėliai ir švietimo sistema vis dar slepiasi už saugių faktų, bei ko iš tiesų bijo mokytojai. Pagaliau, kaip klasėje kilusi moksleivių pasipriešinimą ar pyktį paversti moralinio augimo įrankiu. Tuo tarpu su Roberta Neveraite aptarėme vadinamąją krizės pedagogiką. Tai yra, kaip etniškai mišrios klasės dinamika pirkdo varžybas dėl didžiausios aukos statuso. Ką paaugliai išgyvena akistatoje su, pavyzdžiui, Aušvico erdve ir kaip padėti jiems nepalūžti susidūrus su Lietuvos istorija bei parnešti šią refleksiją atgal į savo šeimas. Kalba pedagogikos daktaras Algis Bitautas.
Bet Algi, kaip matuoti moksleivių moralinę pažangą šitų klausimų atžvilgiu? Kaip mokytojui atskirti, ar mokinys po holokausto švietimo pamokų ciklo išties paaugo moraliai, pavyzdžiui, išvystė daugiakryptę empatiją, ar tiesiog išmoko apžaisti sistemą ir atsiskaitimui pateikti politiškai korektišką, sausą, tinkamą minimaliai atsakymą, giliai viduje išlaikydamas senas nuostatas. Algi, o tau neatrodo, kad tokios temos reikalauja didžiulių emocinių, kognityvinių mokytojo resursų - erudicijos, empatijos ir drąsos podraug? Ar ir kodėl tavo požiūriu dauguma mokytojų vis dar bijo tapti nepopuliarūs ir renkasi apeiti atviresnį, radikalesnį istorijos žaizdų aptarimą, konfrontaciją su moksleiviu ar jų šeimų nejautra abejingumu? Ar apskritai ir kaip švietimo sistema galėtų įgalinti mokytojus nebijoti klasėje kylančios įtampos? Sakyk, kolega, o ar tavo perspektyvoje Lietuvos mokykla šiandien turėtų resursų ir gal net noro tapti vietos istorijos tyrinėjimo partneriu istorikams? Vieta, kur mokiniai tyrinėtų ne abstrakčią Europos ar Lietuvos istoriją, o konkrečios savo miestelio, gatvės ar namo lemti 1941-1943 metais. Kokie didaktiniai įrankiai tavo manimu, kokia administracijų laikysena čia padėtų geriausiai?
Ačiū tau, Algi. Tavo atsakymai iš ties suteikia vilties, kad pažanga įmanoma ir kad nėra taip blogai, kaip kartais gali pasirodyti edukatoriams ar pedagogams. Tai sveika, Roberta. Sveiki. Kiek tu jau metų dirbi istorijos mokytoja Šolomo Aleichemo mokykloje? 6 metai jau yra. Gal ir daugiau truputį, bet 6 yra. Taip, ir tu, aišku, save vadintum jauna mokytoja. Taip, dar vis. Taip, tu atėjai tiesiai dirbti į mūsų mokyklą po studijų. Dar bestudijuodama universitete. Tai atlikai praktiką čia? Čia praktika, čia bedirbdama ir baigiamusius visus pasirašiau, stuosijosi ir baigiamųjų temos. Tai viskas bendrai, bendrą kontekstą tiek mokykla, tiek studijos susijėjo, taip sakant. O kas paskatino būtent šitą mokyklą pasirinkti, jeigu ne paslaptis? Nebuvo, kad rinkausi mokyklos, tiesiog vieną dieną pamačiau, kad ieško žmogaus, mokytojo, surizikavau atsiųsti gyvenimo aprašymą ir atsidūriau čia. Na taip, ir žinoma, šita mokykla skiriasi nuo visų kitų tuo, kad jinai yra pirmiausiai skirta etniniai žydų mažumai, kiek jos bebūtų. Žinoma, čia mokosi ne vien tik tai žydų mokiniai, bet dirbdama čia kaip lietuvio mokytoja etniniai žydų gimnazijoje, tu žinoma susiduri su įvairiais požiūriais į holokausto praeitį. Ir gal pradėkime nuo to, kad tu sutiksi su manim, Lietuvoje labai daug kur mokyklose mes susidurėm su fenomenu, apie kurį mes kalbėjom ir neseniai vykusiai konferencijai, kad ta atmintis yra įvairių mastų priimama arba nepriimama, bandoma gal kažkiek ignoruoti. Keletą VDU jaunųjų mokslininkų, kurie tyrė Lietuvos mokyklų istorijos mokytojų santykis su ta tema, dėstymo būdus, pastebėjo, kad dažnai mokytojai bando traktuoti tai kaip tokią istorinę karštą bulvę, tai yra kuo mažiau įdėti dramatizacijos ar jaudulio, ar dirbti su mokinių emocijomis, o sausiau ir kuo greičiau aptarti tos dalykus, nes tai iš tikrųjų yra emociškai, istoriškai, žmogiškosios patirties prasme sunki medžiaga. Ar tu irgi galėtum sutikti su tų studentų pastebėtą tendenciją? Dabar šnekam ne apie mūsų mokyklą, bet ką tu matai ir žinai apie kitas mokyklas. Aš manau, kad taip yra šitas, nes mokytams patiems sunku, galbūt ir asmeniškai, šitose temose dirbti. Ir aišku, priklauso labai nuo moksleivių amžiaus, su kuriais tenka apie šitas temas kalbėti. Tai kuo jaunesni, tuo, manau, mokytojai labiau vengia tą didelį emocinį krūvį užkrauti, o su vyresniais galbūt tikiuosi, kad stengiasi gilyn su šitose temose keliauti. Tai čia, aš manau, irgi priklauso ir nuo regiono. Vilnius yra galbūt net ir atskiras atvejis. Tai tie skirtumai yra. Na žinoma, skirtumai yra, kai kurie mokytojai, mes žinom, vyksta ir nori dalyvauja tarptautinių nusikaltimų komisijos, istorijų nusikaltimų komisijos vykdomose išvykose į Yad Vashem centrą Jeruzalėje. Bet dabar tu, dirbdama mišriose iš esmės klasėse, kur mokosi ir žydų kilmės moksleiviai ir lietuvių moksleiviai, kiek tu pastebi, ar yra tų varžybų pas mus čia klasėse? Ar yra skirtingų atminčių, kurios konkuruotų tarpusavėje, ne visai priimtų viena kitos fenomeno? Aš pradėjusi dirbti ir kai jau teko kalbėti apie šitas temas, jaudinausi ir truputį bijojau, kad čia gal bus ašarų arba bus ir pykčių ir konkuravimų, bet man atrodo, kad daug ir kultūrų, ir tautybių yra, tai tas kaip tik duoda galimybę dirbti tame daugia perspektyviame lauke ir pamatyti labai daug pusių, nes nekonkuruoja pas mus vaikai ir bent man neteko susidurti, nes dažnai turim ir tų, kurie yra iš holokaustą išgyvenusių šeimų, atsiranda tuo pačiu šeimų vaikų, kurių šeimos prisidėjo prie žydų gelbėjimų, atsiranda tremtinių palikuonių, tai tuo metu klasėje atsiranda labai daug
ir skirtingos istorinės patirties, kuri vyko vienu metu, tai tas leidžia kaip tik tose temose laviruoti plačiau ir kartais ir nueiti į didesnį gylį. Ir to tokio, kad vien lietuviai yra aukos arba 20 amžiaus vidurys buvo skaudžiausias tik lietuviams, nesusiduriu aš su tuo mūsų mokykloje. Tai atrodo, kad mūsų mokykla šiuo atveju skiriasi. Skiriasi. Tik gal geriausia kaip tik tas, kad daug kultūrų ir suteikia tą galimybę bandyti ir matyti tą didesnį mastą, o ne tik gilintis arba bandyti būti aukomis vieniems kažkuriems iš tų. Ar tu manytum, kad yra lengviau paaiškinti tada, ne? Taip, daug lengviau paaiškinti, nes istorijoje, kas būna mokiniams labai sudėtinga, tai suprasti, kad vienu metu vyksta labai daug dalykų. Jei kalbam apie holokaustą, tai dažnu atveju jie galvoja, kad gerai, čia tik žydų diskriminacija, žydų tautybės asmenų naikinimas vyko. Ir tada nepagalvoja, kad galbūt kažkas gelbėjo, galbūt tuo pačiu metu dar ir trėmimai, ką tik įvykę buvo. Ir labai sunku suvokti, kad likusi dalis visuomenės buvo kaip stebėtojai. Tai kai yra ir lietuvių, ir žydų, ir kitų tautybių asmenų, tai kažkaip gaunasi, kad vienas pasisako, kitas pasisako ir tą daugia perspektyvumą galima pastebėti. Ir jiems tada jiems tampa akivaizdus, ar ne? Taip, akivaizdu, kad ne vienas dalykas. Daugybės istorijų, daugybės atminčių sugyvenimą. Viena erdvė, ypač mūsų krašto sudėtingam kontekste. Bet kokiu atveju vis tiek greičiausiai tu irgi esi mačiusi tokių atsiribojimo arba prieštaravimo elgesių iš mokinių, žinoma, bet kam, ypač jeigu išgirstų labai skirtingą istorijos faktų versiją arba tokių faktų, kurių nesitikėjo išgirsti. Ir žinoma, žmonių toks masinis naikinimas, kaip holokaustas laiką, turi to siaubo elemento patyriminio moksleiviams. Ar nebūna to šoko reakcijos, netikėtumo ar išgąsčio reakcijų ar pasipriešinimo reakcijų? Būna ir dažniausiai būna dėl to, kad nes negalvoju, kad toks didžiulis mastas, kad taip žiauriai elgiamasi buvo su žmonėmis ir tas jų atsiribojimas kartais dažniausiai būna tyla. Arba kaip tik labai geru atveju būna, kad kaip tik kyla daug klausimų ir jie eina į diskusiją. Ir dažniausiai klausimas, kuris lieka mokiniams, tai kodėl tai galėjo įvykti, kurį mes niekas neturim atsakymų, arba bandom visi sugalvoti kažkokią vieną ar kelias išeitis iš to, bet šitas klausimas būna pagrindinis. Kodėl? Čia, man atrodo, tai ir siekiamybė ir yra tas galutinis tikslas, ko mes ir pasiekėm, kad jiems liktų tas, kad tai negali vykti. Tas klausimas, kodėl jau rodo, kad jie pereina per savo tas vidinės moralės vertybės ir supranta, kad taip neturėtų. Tai nėra neteisinga. Tai tu pastebi, aš teisingai suprantu tave, kad tu pastebi, kad tokie edukologai, kaip psichiatras Dori Laubas, ir pats turėjęs šeimoje išlikimo istorijų ir pradėjęs holokausto išlikusių žmonių apklausas, kuris yra sakęs, kad geriausias mokymasis per holokaustą neišvengiamas, neatskiriamas nuo tokios emocinės krizės. Kaip tu minėjai, klausimas, kodėl tam tikras šokas kyla, gal kognityvinis disonansas, nes paprastai žmonės juk negalvoja apie siaubingus dalykus. Kasdienybė, ypač be abejo vaikai, vaikystės kultūra mūsų visuomenės yra pabrėžianti visą laiką geras būklės, džiugias būklės ir dabar staiga čia kažkas tokio šokiruojančiai bjauraus. Ar tu irgi iš savo patirties pasakytum, kad kaip Doris Laubas sakė, kad jeigu šokas tas kyla, mes galim dirbti su juo ir padėti jaunam žmogui perdirbti jį į kažkokį brandesnį moralinį rūpestį, taip, į platesnį, gilesnį istorijos suvokimą, kad istorija nėra vien tik tai pergalės, istorija yra ir skausmingi dalykai. Taip, tai šitas ir yra, kad gerai, kad jiems ir kyla tas klausimas, kodėl, kad jie rodo emocijas, dar, nes čia ir iš visų kelionių, kiek buvom grįžtam, kokį atsiliepimą gaunam iš mokinių, kad dalis pasigenda
su daugiau emocijų gido pasakom. Sako, paprastai suberia skaičius, atrodo, kad jam nerūpi, bet tada kalbam apie edukatorių pareigą arba mokytojų pareigą kartais savo asmeniniais nuomonės nerodyti ir neprimesti. Tai tas kilęs šokas, taip, labai gerai, kad jis atsiranda, tada mes tikrai galim jį palaviruoti, išsikalbėti ir pakeisti kažkokią vertybinę nuostatą, kad jau atsirastų tas švietimo kažkoks produktas, kad jie kažką tokio, ką į ateitį gali nusinešti savyje iš visų tų pamokų gautų. Tugi juk esi, Roberta, ir be abejo į panerius lydėjusi mokinius ir į tokias super svarbias memorializacijos vietas kaip Aušvicas. Kaip ten, tu matei, mokiniai perdirba tą traumą? Tai ar tau teko čia atlikti tą tokio emocinio vedlio, šiek tiek terapeuto vaidmenį? Taip, nes ir Aušvicą turėjom ir ašarų, ir Štuthofe besilankant buvo ašarų, bet mokiniams ten buvus ir besilankius, jiems pritrūksta gidų emocijų, bet tada dirbame mes mokytojai su jais, bet tie visi, kurie ir susigraudina ir patiria šoką, jie išeina su tuo klausimu, kodėl galėjo įvykti. Mes klausimu, kas tave sugraudino, kuri vieta ir kodėl. Tai atsakymas būna neteisybė. Mes su tuo ir kalbam, kodėl ir kaip galbūt tai galėjo įvykti ir ką mes galim iš to pasimokyti. Gerai, mes esame šiandieną čia buvo mūsų priemonė kažko išmokti, tai ką mes dabar galim išsinešti. Tai mes skiriam laiko refleksijai, jeigu keliaujam, tai gerai ten sugrįžę į miegojimo vietą, susirenkam visi pasikalbėti, grįžę į mokyklą, irgi pamokų metu darome refleksiją, tai ta kažkokia vertybinė nuostata susiformuoja. Tai sunku ją pamatuoti, kaip jiem ateityje seksis su tomis vertybėmis, bet bent jau tuo momentu mes matom, kad yra. Tai kokios būna dažniausiai refleksijos jaunų paauglių, su kuriais tu dirbi? Taip, kad visų pirma, kad nesitikėjau, kad toks didelis mastas nusikaltimų žmogiškumui, tada jie išsineša vertybinę nuostatą, kad gyvybė yra vertybė, kad kitą nesvarbu, koks jisai reikia gerbti, vyresniems atsiranda jau ir tas, kad nesvarbu religija, tikėjimas, tautybė, visi žmonės yra lygiaverčiai ir turi vienodas ir turėtų turėti vienodas teisės. Taip pat, kad jau vyresni eina ir į tą totalitarizmo analizę, kad totalitarizmas dažnai tuos, kaip jie įvardija savus, užstoja, už tai visuomenės leidosi ir nestabdė tokių dalykų. Tai jie išsineša tą tokį vyresnį ir didesnį pamatymą, kad kažkas kažką darė, bet kažkas liko stebėti, kažkas nesiėmė veiksmų, nes dalis turi tą herojiškumą ir kalba apie tai, kad galbūt aš tai netylėčiau ir nežiūrėčiau ir reaguočiau į tokią situaciją, tai mes apie tai ir kalbam, kad mes turime išmokti šiandieną, kad jeigu kažkas vyksta, reaguoti ir netylėti. Paskui kalbam apie tai, kad jie ir mokykloje. Ar konfliktas tarp klasiokų, ar konfliktas tarp mažesnių, jeigu tu gali, tai tu nelik nuošaly, o padėk ir pagelbėk tokiai situacijai. Tai žodžiu, jie patys prieina prie to išorinio stebėtojo kaip matančio, bet nieko nedarančio, taip moralinės traumos ir dilemos. Taip, jie įvardė patys. Taip. Aš manau, kad yra puikus rezultatas. Ir jos, aš girdžiu teisingai, jos stebina tada muziejaus darbuotojų, nežinau, emocinis blankumas ar nejautra, su kuria pasakoja. Kaip jie reaguoja, kodėl jie stebėsi tuo? Nes jie visada norėtų, kad kategoriškai teistų tas muziejaus darbuotojas vykusius veiksmus ir tai, ką pasakoja, o tikrai paprastu, ramiu ir neutraliu tonu muziejuose darbuotojai tą istoriją ir ekspozicijas pristato. Tai aš manau, tuo metu mokiniai besilankydami ar koncentracijos stovykloje ir kitoje memorializacijos vietoje, jie žiūri į tą žmogų kaip į autoritetą. Tikriausiai ir tikisi to kažkokio atsako, kuris padėtų jiems perimti vertybinę poziciją, o nepaliektų patiems permastyti. Tai dėl to jiems pritrūksta tų emocijų, kurias jie norėtų pamatyti. Bet mes kalbam tada jau, kas yra muziejus ir kaip ten dirba žmonės ir kodėl jie tai daro. Ir kad tą vertybinę nuostatą jau mes grįžę formuojamės ir bandom atsakyti į tuos klausimus, kurie iškyla.
Na taip, aišku, paaugliai turi visą laiką labai aštrintą, kontrastuojantį teisingumo jausmą. Taip. Labai jie mėgsta juodai baltus vertinimus ir gal tikisi jų. Bet kai tu pamokose nagrinėjai holokausto visą istoriją ir pasiekmių radiaciją, likimus judino, kai tu tuos stebėtojų klausimus aptarinėjai paskui pamokose, ar tu pastebi, kad ypač žydų kilmės moksleiviai įvardintų tai kaip nacionalinę problemą arba, pavyzdžiui, nacionalinės atsakomybės klausimą? Aš matau, kad pamokose galbūt pirmą kartą ir susimąsto tik apie tai, nes tikrai dažniausiai yra pamirštami stebėtojai šitų istorijų nagrinėjime ir tas pats ir turto grobstymas ir daiktų išsinešiojimas po įvykių, po tremčių, po holokausto. Ir jie tada tik ir susimąsto ir tik po laiko pradeda galvoti, kad galbūt čia yra problema. Ir kad eitų į konfrontaciją ir sakytų, kad, o ką žmonėms reikėjo daryti, kad galbūt čia tik vienintelis būdas išgyventi. Gal vienas kitas ir apie tai kalba, bet tai nebūna masiškai. Tai bent jau šitoj mokykloje taip esu pastebėjus, kad jie tyliai ramiai mąsto savo, bet nebando teisinti tų stebėtojų ir gal labiau susimąsto, kodėl taip žmonės elgėsi, bet išsineša tą, kad galbūt visgi taip nereikėtų daryti, jeigu jie atsidurtų tokiose situacijose. Taip. Žinoma, kita moralinė dilema, kurią mums reikia vis laik aptarti su jais, kad realaus smurto akivaizdoje ne visi gali, net jeigu labai mokėsi, pavyzdžiui, įvairių etikos sistemų, ar netgi yra gerai paruošti, moksle sureaguoti tinkamai, kad vis tiek tai yra pakankamai impulsyvus dalykas, kartais siaubo akivaizdoje, smurto akivaizdoje. Ką profesorius Baunas nekartą rašęs, yra atsitiktinumo dalis. Bet aišku, mums tada ko gero svarbu, ar tu sutiktum pasakyti, kad kaip mes dabar elgiamės su ta atmintim, ką jinai mums reiškia šiandien, tas skirtumas. Skirtingai nuo to, kaip mes realiuose situacijose ar patys tą darytume ar ne. Ar tu tą skirtumą darai? Mes kalbam apie tai, kad visgi, kai kalbam apie istorinius įvykius, yra momentas, kad mes vertinam iš šiandienos perspektyvos ir mes jau žinom, kuo tai baigėsi. Ir kad žmonės tuo laikotarpiu nežinojo, kuo visą tai pasibaigs. Kad pasistengti istoriškai tai žiūrėti, bandom tą kartais atmesti žinojimo, kaip baigsis momentą, bet tai kelia iššūkių. Ir kalbam apie istorinę atmintį ir, tarkim, ir iš to paties Aušvico, iš grįžimo iš gyvųjų maršo yra mokinių atsiliepimų, kad nenorėčiau dalyvauti, nes nemini kitų grupių nukentėjusių, tai jie kelia klausimus tą istorinę atminčią arba jos įprasminimui, kokį mes turim. Tai jie su tuo susiduria, bet visi vienareikšmiškai sako, kad reikia apie tai kalbėti, kad tai turi prasmę, kad mes negalim užmiršti ir turim pareigą, jau ir mokiniai, kad tai suvoktų, žinotų, atmintų ir tema neliktų užmiršta ir kažkaip ir mokyklose prieinama. Na taip, bet dar kitas įdomesnis klausimas yra, šitam kontekste mokiniai juk, aišku, ypač lietuvių kilmės mokiniai grįžta pas savo šeimą, susitinka su, jeigu ne karo, tai pokario karta, jeigu ne su proseneliais, tai su seneliais, kurie dažnai seneliai turi žymiai labiau, tokio, nežinau, skeptiškesnio, kartais gal turi ir antisemitinio požiūrio į visą holokausto istoriją, to požiūrio, kad jiems norisi atrasti, kaip tik jie labiausiai atrodo pagal visas apklausas konkuruoja, taip, su holokausto atmintimi sunkiausiai jiems yra priimti. Ar tenka išgirsti iš savo mokinių, kad jie dalyvauja ginčiuose namuose šitom temom ir kaip jiems pavyksta naviguoti tos ginčius? Kartais taip, ne masiškai, bet, sako, sunku, ir vyresnis žmogus.
ir turintis argumentų ir vis tiek šeimos narys, tai jiems tai yra sudėtinga, grįžta jie su tokiu atsakymu, kad galiausiai nutilau ir nebekovojau. Ten kažkas galbūt atsirado, kas šeimoje paguodė, kad nekreip dėmesio ir tu jei žinai savo vertybės ir savo tiesą, ją turi, bet mokiniams sunku ir mokiniai ir dėl amžiaus, ir dėl patirties stokos nelaimi tos kovos prie šeimyninio stalo, bet jie susiduria ir tai būna tas realus momentas, reali situacija, kai susiduria tos atminties kovos. Ir tada dar vienas atsiranda pedagoginis momentas, kad mes čia galim kalbėti ir mokytis apie tai ir kaip visą tai traktuoti, bet išeina į tą realų gyvenimą ir pamato, kad yra daug daugiau dalykų, ką reikėtų išmokti ir su kuo išmokti ir ką ir atsakyti ir kaip susidurti, nes čia jau atsiranda ir gebėjimas ir diskutuoti, ir savo argumentus pasakyti, ir bandyti pakeisti žmogaus nuomonę, nes jie nori pakeisti, nes jiems būna pikta, kad kažkas šeimoje mąsto ir mano neteisingai, kaip jie sako, bet ta kova neišsprendžiama per vieną vakarą. Ne, tai žinoma, čia toks ir kartų konfliktų neišvengiamo momentas, su kuriuo mes susidirbam. Ir kurie patys esam juk patyrę kažkada jaunesniam amžiuje. Dabar apibendrinant visą tai, apie ką mes kalbėjom, Roberta, kokius bent keletą ar bent po vieną patarimų tu galėtum iš savo patirties duoti tiek memorializacijos vietos darbuotojams, gidams, kuratoriams, ekspozicijų ir mokytojams, istorikams kaip tu kitur Lietuvoje? Gidams, gal kadangi nesu nei gidė, nei muziejų darbuotoja, mano akimis kaip mokytojos ir gerai, kad jie pasakoja neutraliai, tai padeda su mokiniams, iškyla dėl to klausimų, jie daro viską gerai ir teisingai, tai tiesiog bendrauti su mokiniais ir kad ir kiek laiko būna edukacijos, bet tai turi mokiniai klausimų, tai juos nori atsakyti, nes mūsų geriausios patirtys ir buvo, kai gidas negailėjo laiko ir atsakinėjo į visokius mokinių klausimus, kiek ten jie tik tą turėjo. O mokytojams tai tiesiog nebijoti patiems kalbėti apie šitas temas, pakrutinti vieną dalyką ir tada viskas labai gražiai dedasi vienas po kito, tai nebijoti ir tų ašarų, nes ir mūsų pareiga ir kalbėti istorikams šitomis temomis ir juose dirbti ir nebijoti ir išvykti ir išsivežti mokinius ten ir Lietuvoje ir į panerius arba savo regionuose į žudynių vietas. Ir nebijoti išvykti į koncentracijos stovyklų, nes tai turi prasmę. Mokiniai irgi patys sako, kad tos išvykos duoda daug daugiau jiems naudos ir suvokimo, negu kad ten mokymasis tik mokykloje arba netolimoje aplinkoje. Tai visą tai turi prasmę. Tiesiog investuoti savo laiką. O vadovėlių kokybė, vadovėlių pasakojimų formatas, turinys, šitos temos požiūriu, kaip jis tave tenkina? Norėtum keisti? Tai, ką mes naudojame mokykloje, tenkina, bet taip mokytojui reikia vis tiek turėti daugiau medžiagos, nes ir vadovėlis yra toks neutralus atpasakotojas ir neutralus faktų pristatytojas. Tai užtenka tokiam pagrindui susidaryti, minimaliam vaizdiniui, bet tai nėra priemonė eiti į gylį, į temų, o tiesiog minimalią informaciją gauti, kad paskaitai ir supranti, kas vyko ir apie ką kalbėsim, bet tai nėra labai jau kažkoks pagrindinis dalykas, kuriuo mes remiamės ir naudojamės. Aš matau, kad tu daug dirbi su emociniu atsaku į visas tas žinias, tas istorijas. Dar mes esame matę su tavim ir galbūt irgi kažkiek naudojai vadinamųjų asmeninių biografinių istorijų, mikroistorijos formatą, kaip skatinantį labiau atjausti, labiau suprasti holokausto dramas, konkrečių žmonių gyvenimo situacijų atžvilgiu. Ar kiek tas metodas tau atrodo sėkmingas? Man kol kas jis vis veikia ir kiekvienais metais su mokiniais skaitom amžininkų atsiminimus, holokaustą išgyvenusiųjų, taip pat ir žydų gelbėtojų šeimų.
Tai mokiniams tai būna įdomu, ta asmeninė istorija juos paliečia labiau negu ten tie faktai bendri vadovėlyje, tai yra paveiki priemonė. Ir viena iš daugelio, iš viso komplekso, kurį galima naudoti ir verta naudoti pamokose. Okay. Ačiū tau labai už tai, kad pasidalinai, dėkui. Tai buvo Vilniaus Šolomo Aleichemo žydų mokyklos mokytoja Roberta Nieveraitė. Prieš savaitę Lietuvos žydų bendruomenė surengė internetinę paskaitą, kurią skaitė JAV Atlantos valstijos Gwinnett kolegijos ir VDU Kaune mokslinė bendradarbė daktarė Dovilė Budrytė, kuri tyria atminties politikas įvairiuose kraštuose, tame tarpe ir Lietuvoje. Paklausinėjau jos, ką ji mano apie holokausto atminties prieštaravimus bei moralinį balansą Lietuvoje ir ką galiausiai patartų Lietuvos mokytojams dirbantiems su šios atminties perteikimu. Sveiki. Jūs esate tyrėja, kuri tyria ir atminties politiką ir greičiausiai įvairius tos kolektyvinės atminties variantus arba, sakytume, režimus, ką žmonės pasirenka atsiminti, ką užmiršti savo nacionalinėje istorijoje. Ir be abejo, jūs dirbate ne tik greičiausiai su Rytų Europos atminčių kultūra, bet taip pat ir per visą vakarų pasaulį bent jau. Pasakokit šiek tiek apie savo tyrimų lauką. Na, iš tiesų, kaip jūs teisingai pastebėjote, mano pagrindinis tyrimų laukas yra atminties politika. Bet atminties politika yra labai glaudžiai susijusi su istoriniu teisingumu. Aš mėginu dirbti kaip ir tokiuose dviem kryptim, būtent apie atminties politiką, bet taip pat ir apie istorinį teisingumą. Tai mano paskutiniai darbai susijęs su atminties politika, aš mėginau šiek tiek pažiūrėti į atminties dekolonizaciją, ką tai reiškia, kokios yra problemos susijusios su atminties dekolonizacija. Ir atminties dekolonizacija aš suprantu kaip valstybės, tautos, kurios seniau neturėjo didelio balso, kaip jos jį atgauna ir kokios yra peripetijos susijusios su to balso atgavimu. Tai čia, žinoma, yra problema ir su kentėjimu ir trauminėm patirtim, kaip jos visos yra pristatomos, kas yra užtildoma, kas yra girdima. Tai čia mano buvo tokia kaip ir viena paskutiniųjų darbų, būtent susijusi, kaip ta atminties dekolonizacija pasireiškia šiuolaikinėmis sąlygomis, ypatingai Rusijos karo prieš Ukrainą sąlygomis, nes ta dekolonizacija kaip ir pasireiškia beveik visame mūsų rytų ir centrinės Europos regione. Atsiprašau, bet kad aš įsiterpsiu. Dekolonizacija čia reiškia, kad atmintis nacionalinė buvo kažkaip pajungta platesniam kolonijiniam, taip, kad nežinau, grobikų, didesnių grobikų naratyvai. Taip, būtent. Žodžiu, čia yra galbūt išsivadavimas iš tų okupacinių naratyvų, nes, aišku, Lietuvos naratyvas buvo, žinoma, kontroliuojamas Sovietų Sąjungos ir po to, žinoma, praeito amžiaus pradžioje Lietuva atgavo nepriklausomybę, valstybingumą ir pradėjo kurti savo naratyvą. Tai kokios yra problemos susijusios su dekolonizacija, ką tas reiškia savo naratyvo kūrimas ir tai, žinoma, kas pamirštama, kas atsimena. Tai čia buvo mano tokia viena dabar nesenų tyrimo sričių, kad taip pat vis dar dirbame ir su medžiaga, kurią surinkome 23-24 metais draugės Neringa Klungytė. Tai čia, žinoma, atmintis irgi labai aiškiai turi prasmę šiame tyrime, nors tyrimas buvo ir apie restituciją, kaip Lietuva, žodžiu, įsijungia į globalias istorinio teisingumo struktūras ir ką tos visos strategijos, ką jos reiškia žmonėms, kai žmonės žiūri tai. Strategijos šia prasme yra, kai tu renkėsi ką atsiminti ir kaip, o ko neatsiminti. Čia viena iš strategijų yra būtent atminties politika, bet kita strategija yra labai tokia pragmatiška ir susijusi su pinigais, tai būtent restitucija. Ar ne, tai Lietuva irgi pasirinko tą istorinio teisingumo kelią 2011-2022 metais turėjo keletą strategijų, žodžiu, susijusių su restitucija. Tai čia aš kalbu apie geros valios fondą. Tai čia mes kalbame apie jau politinį lygmenį. Taip, ką institucijos, ką sprendimų priėmėjai, ekspertai, ką sutarė, nutarė, kas būtų tvarkoj. Bet kasdienybėje, tarp įvairių visuomenės grupių, be abejo,
tyro kažkokie tai labiau, kaip sako mokslininkai, vernakuliariniai, ar ne kažkokie buitiniai atminties variantai. Ką galim pasakyti apie jų strategiją? Taip, tai čia žinoma labai teisingai pastebėjote, kad viena vyksta valstybinėje erdvėje ir kaip mūsų tyrimas parodė, iš tiesų Lietuva kaip ir mėgino būti tokia gera tarptautinės erdvės veikėja, kažką ir darė, žodžiu, ir pasirinko restitucijos strategijas, ir mėgino pasirašyti daug tarptautinių sutarimų, tačiau kas vyksta būtent kasdienybėje, toje tarp žmonių, santykiuose, kokia yra ta kasdieninė atmintis, tai čia yra visiškai kiti dalykai. Ir čia mūsų buvo kaip ir vienas tokių klausimų pradinių tyrimo, būtent suprasti, kaip žmonės, tie, kuriems kaip ir yra skirtos restitucijos strategijos, valstybinės strategijos, kaip jie tai visą supranta kasdienybėje ir kaip į tai reaguoja. Bet vis tiek mes tada atsirėmėm dienos gale į kažkokį tai demokratinių institucijų galutinį sprendimą, tai va, pavyzdžiui, ką ir kaip atsiminti viešai. Ir jeigu yra, tarkim, kažkokia istorinė skola moralinė viena iš visuomenės grupių, pavyzdžiui, šiuo atveju holokausto atveju kaip žydų atžvilgiu, tai kaip tuomet materialiai, ar ne, spręsti tą moralinę skolą, ar ne? Kita vertus, aišku, kadangi tai yra finansiniai klausimai, jūs nagrinėjote juos, kaip tas yra daroma, kompensacijos ar restitucijos, taip įvairiuose kraštuose. Įsivaizduoju, kad čia visą laiką būna ir platesnė moralinė diskusija, bent jau jinai matyti Lietuvos viešumoje. Eilė žmonių greičiausiai abejoja, varžosi ir prieštarauja tokiai materialiai atminčiai, tiksliau kompensavimui materialiam dėl kažkokių istorinių įvykių neteisybių, jeigu mes jas fiksuojame. Labai teisingai pastebėjote, kad iš tiesų tas moralinis aspektas yra labai labai svarbus. Ir tame tyrime, kuris dar tebesitęsia, mes su draugės Neringa Klubyte žiūrėjome ne tiek į tas finansinius tuos dalykus, kas jie gauna, kokiais būdais, bet mes žiūrėjome būtent ir į susijusius dalykus, tai būtent, kaip jūs ir pasakėte, visuomenės reakcija, taip pat tų žmonių, kuriems kaip ir skirtos tos strategijos yra reakcijas. Ir čia šiuo atveju tikrai negalime atskirti finansų arba pinigų nuo moralinių dalykų. Tai dėl to mano kolegė Neringa Klubytė, mano akimis, sugalvojo labai gerą sprendimą ir pavadino tuos visus restitucinius dalykus moraliais materialumais. Moral materialities būtų angliškai. Ir čia to koncepto pati pagrindinė mintis ir yra ta, kad būtent istorinio teisingumo dalykuose mes niekuomet negalėsime atskirti moralės nuo pinigų, mes niekuomet negalėsime atskirti moralės nuo tų tokių pragmatinių valstybės žingsnių, tarkim, daryti restituciją ir būti gera tarptautinės visuomenės nare. Čia aš esu girdėjęs iš pokario kartos vyresnių žmonių, dviejų gal tėvų kartos, įvairių Lietuvos šviesuolių, kad tokį teiginį, kad jei tik ta restitucija žydų atžvilgiu rimtai pradėtų vykti, kiltų labai daug susipriešinimo. Kiltų labai daug pasipriešinimo, net tada ir jau būtų žymiai daugiau antisemitizmo. Ką jūs apie tokią intuiciją liaudies galvojate? Tai yra tikrai labai sudėtingas klausimas ir būtent literatūra apie tą istorinį teisingumą ir joje yra iš tiesų nemažai tų atvejų, kai restitucija buvo daroma blogai, neteisingai ir tai iš tiesų tikrai buvo daugiau atskirčių, buvo daugiau susipriešinimo ir netgi galbūt, jeigu žiūrint į holokausto restituciją, netgi buvo daugiau antisemitizmo. Aš taip nemanau, aš manau, kad yra tautoms valstybėms visgi labai sveika atsigręžti savo praeitį ir manau, būtent jeigu kalbame apie Lietuvos atvejį, aš visgi žiūriu teigiamai į tuos žingsnius, kuriuos žengė Lietuvos valstybė 2011 ir 2022 metais, todėl, kad Lietuvoje, man, kaip ir minėjote, ypatingai galbūt tos kitos kartos akyse, yra labai patogu ir labai, tikrai neretas atvejis, kai žmonės tave žiūri kaip į aukas. Mes buvome sovietų aukos, mes buvome nacių aukos, mes visą laiką buvome aukos. Tai tas yra toksai, žodžiu,
susitapatinimas, aukos sindromas, kuris yra iš tiesų dar vis jo tikrai netrūksta. Tai aš manau, kad tokiu atveju yra vis tiek labai sveika ir labai reikalinga kažkiek praplėsti tą istorinį sąmoningumo lauką. Ir ką restitucija padarė Lietuvos atžvilgiu, mano manymu, jinai iškėlė tokį klausimą. Čia nors ir vadinasi geros valios fondas, pripažįstama, kad buvo okupacija, taip toliau, tačiau iškėlė visgi klausimą apie kaltę, apie kolaboravimą, tokius labai nepatogius klausimus, kurie, mano manimu, yra reikalingi kiekvienai konsoliduotai demokratijai, reikalinga tos klausimus klausti ir tai padeda šiek tiek atrasti, kaip ir mes anksčiau kalbėjom, tą moralinį balansą, kad nebūtų vien tik susitapatinimas auka, tačiau ir pažiūrėti istoriją šiek tiek plačiau. Taip, jūs sakot konsoliduota demokratija, tai čia reikėtų suprasti, kad jeigu mes turėtumėm kažkokią bendrą atmintį, kuri būtų nedaugiau remtųsi daugiau ne varžybų dėl aukos istorijos aplinkybių, istorijos įvykių kolektyvinės aukos statuso. Jūs anksčiau esate įvedusi gana neblogą aiškinamąjį terminą, aš atsimenu iš jūsų darbų prieš 14 metų kančios bendrija, kaip Lietuva ar kiti Baltijos kraštai kaip istorijos patirtų kančių vienijimos tautinės bendrijos. Bet priešingai tai kančios bendrijai turėtų būti greičiausiai gal kančios arba istorijos aukų, istorijos praradimų vienijamos, ar ne, bendrijos, kažkokią bendrą pilietinę tautą. Ar čia toks modelis, ta konsolidacija, kas čia turime omeny? Politologijoje, konsoliduota demokratija suprantama gan, pasakyčiau, primityviai ir kad vienu žodžiu, kad vyksta rinkimai ir kad šalis nebegali toliau grįžti į autoritarizmo kelią. Tai yra toks gan primityvus supratimas. Tačiau, kai mes kalbame ir apie atminties politiką, tai tuomet paliečiami sudėtingesni reikalai ir paliečiami, man atrodo, apie ką jūs kalbate, tai yra kaip ir daugiakryptė atmintis. Kad vienu žodžiu tokioje konsoliduotoje demokratijoje yra labai svarbu pluralizmas ir yra labai svarbu įtrauktis. Kad nebūtų vien tik vienos tautos, vienos bendruomenės kančia. Tai įtrauktis yra labai svarbi, yra svarbus pluralizmas, balsų pluralizmas, yra svarbus istorinis pluralizmas ir, žinoma, pasakysiu labai gerą, gal tokį paprastą pavyzdį, apie ką aš kalbu. Aš norėčiau pasakyti, kad, pavyzdžiui, viena iš tų kančios bendrystės, bendruomenės, tokių kaip naratyvų, vienų pagrindinių, tai yra trėmimai, ten Birželio trėmimai ir tos, kaip Violeta Davoliūtė rašė, labai teisingai tos tremtys buvo sulietuvintos. Tai pasidarė tarsi toks tautinis Lietuvos kentėjimo naratyvas, ar ne? Bet reikia pripažinti, kad, pavyzdžiui, tikrai tokia pluralistinėje konsoliduotoje demokratijoje reikia klausti klausimus, o 41 metais, Birželio mėnesį, kas be lietuvių dar buvo ištremti. Ir pamatysime, kad iš tiesų buvo ištremta labai daug žydų, ar ne? Ir tada, kai mes klausime apie pluralistinę atmintį, tokią atmintį, kuri įtraukia įvairių tautų, įvairių grupių atmintis, ar ne, tada tas naratyvas yra problematizuojamas ir tada daug sunkiau tampa kalbėti apie vienos tautos kentėjimą, tada būtinai reikia traukti kitas. Tai čia aš tą turiu omeny, kalbėdami apie daugiakryptę atmintį, kuri iš tiesų yra labai svarbi konsoliduotose demokratijose, tokiose demokratijose, kur yra gerbiamos mažumų teisės, gerbiamos žmogaus teisės. Suprantu, kad čia jūs naudojate konsoliduotą demokratiją kaip tokį matmenį, taip, arba tokį idealą sutelktos politinės demokratinės tautos, kuri kartu sprendžia ir kartu įvairias savo skirtingos kilmės, gal skirtingos gyvensenos dalis visuomenės taip sutelkia į vieną bendrą politinį veiksmą, taip, demokratinį. Ir tam, aišku, reikia tam tikro, ką galbūt jūs sutiktumėte, Polis Rikioras buvo įvardęs kaip pasakojimų svetingumą arba istorinį svetingumą, ne, kad tu neatskiri, bet priimi šalia esančių mažesnių savo visuomenės dalių, šiuo atveju žydų kaip tautinės mažumos reikšmingos istorinės pasakojimus, atmintis pasikvieti ir įtrauki, taip, į savo bendresnį pasakojimą. Bet tas kenčiančios nuo įvairių svetimų tautos naratyvas, atrodo, jis yra pakankamai uždaras.
ar ne, jisai turi savo tą luobą, juk žydai irgi yra ten įvardėmi dažnai kaip paskui tą nacių sukurtą propagandinį tropą, kaip komunistiniai engėjai, NKVD baudėjai. Ką daryti su tuo? Na, iš tiesų labai man patiko, kaip jūs paminėjote tą istorinį svetingumą, ar ne, tai yra iš tiesų labai graži sąvoka, bet tam reikia daug darbo. Tam reikia daug darbo. Ir manau, labai sunku, aišku, pasakyti, ką daryti su tais tropais, kurie yra tokie jau seni, ta propaganda, kuri yra iš tiesų įsišaknijusi ir vis dar kartojama nemažai žmonių, ne, ar yra kažkokie receptai. Iš tiesų galima pasakyti, man atrodo, kelias strategijas, kurios galbūt galėtų būti naudingos. Aš čia kalbu pirmiausia kaip pedagogė, nes aš irgi dėstau politologiją, esu dėsčius istoriją, tai visgi yra tokios strategijos, kurios galbūt gali būti šiek tiek naudingos. Na, kaip minėjau, yra labai svarbu, žodžiu, kalbėti, kai mes kalbame apie tautos patirtis, apie realius žmones, apie tikras istorijas, ar ne? Ir tarkim, kai mes ir kalbame apie lyderius tautos ar apie iškilius žmonės, tai irgi labai svarbu yra juos priimti kaip žmonės, kad buvo ir gerų, ir blogų pusių. Kai mes kalbame apie baudėjus arba bloguosius tuos veikėjus, ar ne, juos irgi labai reikia žiūrėti į jų biografiją, į įvairias biografijos puses ir, žodžiu, tiesiog priminti ir savo studentam, ir kitiems žmonėms, kad istorija yra labai sudėtinga. Tai gali skambėti labai paprastai, bet yra labai svarbu tiesiog vengti to tokių generalizacijų, apibūdinimų, supaprastinimų, nes būtent apie tai, ką jūs kalbate, tai pavyzdžiui, tas tropas, žydų NKVDisto tropas, tai yra supaprastinimas. Žmonėms jis yra patogus. Ir vienu žodžiu, vienas būdų, kaip su tai kovoti, tai būtent ir yra tai, kad reikia vis pabrėžti, kad istorija yra sudėtinga, kad istorijoje nėra tokių labai paprastų sprendimų ir nėra labai paprastų žmonių. Tas yra, žodžiu, istorijos daugiasluoksniškumas, daugiabriauniškumas ir jį reikia visuomet dėstant tokius dalykus, kaip, pavyzdžiui, Antrasis pasaulinis karas atsižvelgti. Tai čia viena tokia strategija. Kita strategija, galbūt, čia jau kalbėsiu daugiau apie valstybinį lygmenį, tai yra labai svarbus istorinio teisingumo priėjimai. Ir būtent vienas dalykų, ką padarė Lietuva taip pat, kalbėjome apie restituciją, bet dar kitas dalykas, kuris buvo padarytas istorinio teisingumo srityje, tai buvo sukurta tarptautinė komisija 98 metais. Tai Lietuva norėjo Europos Sąjungą, norėjo patekti į NATO ir sukūrė tą būtent komisiją. Tai nors, aišku, buvo kritikuota ta komisija baisiausiai, tačiau būtent tos istorinio teisingumo paieškos būtent ir pritraukia įvairias perspektyvas, pritraukia žmonės iš įvairių šalių ir šiek tiek komplikuoja istoriją. Nu, tai, bet aš noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad bent jau iš mano pedagoginės patirties ir įvairių buitinių ginčių su mano kraštiečiais, įvairių tautų, labiausiai lietuviais, tas istorijos, ne tik istorijos, kad kiek gal konkrečių biografijų, konkrečių asmenų, kurie dalyvavo įvairiose to meto įvykiuose, aplinkybių ar elgesio sudėtingumas, nežinau, jų požiūrio ar biografijos kažkoks pilkųjų zonų, painiavos faktai, dažnai kaip tik yra naudojami bandant išvengti aiškesnio moralinio vertinimo. Tai kas, pavyzdžiui, vyko su tų, kurie tiesiogiai prisidėjo prie žydų naikinimo aplinka, taip, pavyzdžiui, šeimomis, taip, kiek tos šeimos yra paliestos savo narių veiklos, arba kas vyko su žmonėmis ir toliau su jų paliekonėmis, taip, kurie viską stebėjo ir galėjo kažką daryti, bet nedarė. Arba, kaip jūs vakar per savo paskaitą žydų bendruomenės YouTube kanale gerai paminėjote, buvo daug ne tik stebėtų, bet ir tų, kurie tiesiog pelnėsi, taip, iš palikto per represijas žydų turto. Tai buvo įsisavinama. Ir sakyti vien tai, kad tai yra sudėtinga ir mes nieko negalim moraliai vertinti, mums kaip ypač etikos, pavyzdžiui, man mokytojui,
yra gana keblu, nes mes visą laiką susidurime, ir ne tik aš, bet ir mano kolegos, kuriuos aš kalbinu šitoje podcastų serijoje, visą laiką sako, kad štai paaugliai ypač, jie reikalingi yra aiškesnio, beveik tokio juoda balta, tokio moralinio vertinimo, tai kas yra teisingas elgesys, kas ne. Sutinku, mes galim nevertinti asmenų kaip savaime blogų ar gerų moraliai, bet jų poelgius mes galim vertinti ir tų poelgių visumą mes irgi galim vertinti kaip teigiamą arba neigiamą, darytiną ir gerbtiną arba kaip priešingai smerktiną ir išvengtiną. Mes čia kalbam apie dvi tokias skirtingas disciplinas, tai būtent kalbam apie istoriją ir apie etiką. Ir aš kalbant apie etiką, tai žinoma, kad etikos ir pagrindas yra moralinis vertinimas. Tai čia jūs labai teisingai tos dalykus atskiriate. Kai jūs kalbate būtent apie žmonės, kurie mėgina panaudoti situacijos sudėtingumą savo kažkokiai ideologijai, sakyti taip, čia buvo sudėtinga situacija ir dėl to tie žmonės vis tiek yra didvyriai, ne? Tada man prisimena jūsų minėtieji Bilevičiaus tyrimai. Ir čia yra gan, manau, jo tyrimų gerai įrodyta, kad holokausto neigimas, holokausto iškraipymas yra susijęs su antisemitizmu. Tai mes tokiais atvejais, kai mėginama išvengti atsakomybės, kai mėginama pakreipti būtent naratyvą į vieną pusę, na taip, čia buvo tokių dalykų, dalyvavo partizanai holokauste, bet čia buvo sudėtingos situacijos. Tai čia yra, man atrodo, tai, apie ką kalbėjo Bilevičius, kad čia yra būtent holokausto iškraipymas ir čia kalbame apie visai kitokius dalykus, ar ne? Jo, Bilevičius kalba kaip tik apie tą, gana, manyčiau, mano intuicija yra, bet pasakykite, ar aš teisus, labai paplitusią atsako reakcija į holokausto edukacijos programas, pasakojimus, su kuriais žmonėms susiduria, pavyzdžiui, muziejus, atminties vietose, per įvairias laidas, kurias stebi, dokumentacijas, kurias stebi, kad Bilevičius tai vadina antriniu antisemitizmu. Tai yra, štai žydai, jie pernelyg pabrėžia savo praradimus, bet mes irgi juk esam tauta, kuri nieko blogo niekam savaime nenorėjo, čia tiesiog kai kurie buvo priversti. Na, atsiranda toks, tai ką aš vadinčiau, bent jau tokia mano pedagoginė darbinė, yra metafora moralinis origami. Mes bandom išlankstyti kažkokią versiją tokio moralinio tyrumo. Vis tiek tą moralinę reakciją jūs sutiksite santykėje neprofesionalų istorikų su istorijos faktais, kurios pateikia profesionalai yra. Ir pirmoji Bilevičiaus tai vardinta stipriausia ir ryškiausia reakcija yra antrinis antisemitizmas. Kaip būtų galima tokias reakcijas, nežinau, bandyti gal neracionalizuoti, bet ir su empatija, bet ir su aiškia konfrontacija ir faktais ir moraliai bandyti įveikti. Koks būtų jūsų patarimas? Tiesų sudėtingas klausimas. Bilevičius iš tiesų labai gerai, man atrodo, argumentuoja, kodėl tai vyksta, kad žmonės nori susidaryti kažkokį tai paaiškinimą savo ir tada iš tiesų tas vengimas žiūrėti istoriniai tiesai į akis ir tampa antisemitizmu, kad žydai patys to nusipelnė, kad tai vienu žodžiu čia Lietuvos atveju dar galima būtų sakyti, ten buvo NKVDistai ir tada žodžiu patys to nusipelnė. Tai čia vėlgi, mano manymu, reikėtų iš tiesų grįžtu prie to savo argumento, kad reikia vis tiek problematizuoti tokius pasakojimus ir problematizuoti būtent su istoriniais faktais ir istorinė tiesa. Ir čia tada ir pasirodys tas istorijos sudėtingumas. Tai ir nėra tas pats pasakyti, kad nebuvo teisingo pasirinkimo. Čia nėra tas pats, etika lieka etika ir aš niekuomet nenoriu pasakyti, kad yra, žodžiu, kažkaip galima ten kairiai dešinę ir ieškoti pilkų zonų ir pasakyti, kad žudyti holokausto metu buvo gerai. Tai čia ne. Taip, arba kažkaip labai suprantama ar logiška. Taip, ar labai suprantama ar logiška. Tai šito pasakyti niekuomet negalima. Tačiau būtent tai, apie ką kalba Bilevičius, kad noras tai yra noras supaprastinti visą pasaulį, kad mes esam gera tauta, jie to nusipelnė ir dėl to taip įvyko, ne? Tai
būtent su tokiais naratyvais reikia kovoti ir čia iš tiesų daug padaro istorikai. Tai pavyzdžiui, kaip ir minėjau, istorikės Davoliūtės tyrimus, Inos Novozelskis tyrimai, pavyzdžiui, kaip žydai buvo deportuojami. Ne? Tai man atrodo, jos abi yra istorikės, Ina Novozelskis žurnalistė, bet rinkdamos tuos prisiminimus žydų, kurie buvo deportuoti, jos, manau, iš tiesų komplikavo istoriją. Nes tas tropas, kuris buvo įsitvirtinęs lietuvių sąmonėje, kad žydai tai jie buvo trėmę. Jūs mus trėmėt, mes pašaudėm. Labai paprasta, supaprastinta. Atkeršiu. Ir čia, man atrodo, taip pat tai, ką mėgino Bilevičius ir paaiškinti, kad žmonės tiesiog nori supaprastinti tą visą pasaulį ir nori pasirodyti gerais, teisingais, kad tauta buvo gera, teisinga ir taip toliau. Bet būtent tokie tyrimai, kurie parodo, kad vienu žodžiu tiek daug žydų nukentėjo, tada komplikuoja visą situaciją ir iš tiesų parodo, kad tas dalykas buvo daug sudėtingesnis ir kad vienu žodžiu ta pati istorija nėra jau tokia paprasta ir kad buvo daug tų lietuvių, kurie prisidėjo prie tyrimų ir prie trėmimų ir kurie buvo ir išdavikų, buvo ir tų, kurie kolaboravo. Vienu žodžiu, tai aš tą turėjau omenyje, ką daryti, kai iš tiesų yra daroma taip, tai sako Bilevičius, kad norima sukurti tokį paprastą ir patogų pasakojimą. Tai patogų, žinoma, eina kalba visų pirma šeimoms, taip, šeimų istorijoms, asmenų atminčiai, bet mes čia atskiriam tą kasdienę atmintį ir kasdienius pasakojimus nuo institucinio ir politinio. Tai dabar jau grįžtant prie tos perskyros, tai kaip jūs manote, kaip galima jūsų įvardintą tą sunkų darbą aiškinimo, taip, nes reikia vis tiek daug faktų, kad tu tą pasipriešinimą ar aukiškas varžybas kažkaip bent jau apmaigytum, pralaisvintum, platesnį horizontą ir tuomet gal pakviestum žmonės konkrečius į tą svetingumo santykį, nes jų horizontas trečias, jie gali priimti ir žydų pasakojimus kaip bent kažkiek savus, suprasti tas įtampas kaip savas, suprasti ir priimti. Tai kam čia tenka, kaip jūs manot, didžiausias darbas? Ar mums pedagogams, ar muziejų darbuotojams, ar taip pat ir sprendimų priėmėjams valstybėje, tai kurie ne tik kuria tas materialius memorialus, bet tvirtina švietimo programas, muziejų ar atminties vietų veiklos gaires. Čia greičiausiai irgi reikia kažkokio suderinto bendro veiksmo, bendros politikos. Aš manau, kad iš tiesų gerai pastebėjote, kad yra labai daug veikėjų, ar ne? Taip. Ir be abejo valstybės turi būti noras pažvelgti atvirai praeitį, valstybės turi būti noras ieškoti istorinio teisingumo, bet to politinės nuostatos, politinio noro nieko nebus, mano akimis žiūrint. Turi būti valstybės politika būtent siekiant istorinio teisingumo, bet to nieko nebus. Bet žinote, kas darosi? Darosi taip, kad, pavyzdžiui, valstybės gali būti gera politika ir geros tos švietimo visos mes būtinai gairės, mes būtinai pasakosime apie holokaustą, bus įtraukta istorija. Tačiau kas darosi, čia iš tiesų buvo ir Kristin Beresniovos tyrimai apie holokaustą švietimą Lietuvoje, kai ateini į klasę, mokytojas pasakoja galbūt visai kitaip, negu yra nustatyta gairėse, interpretuoja visai kitaip ir tas mokytojo vaidmuo iš tiesų pasidaro labai svarbus. Ką būtent mokytojas kalba su mokiniais tam tikroje klasėje. Na, žinoma, be abejo yra svarbu ir tas rodoma muziejuose, kaip ir vakar per YouTube diskusijos metu viena moteris paminėjo net ir tokius dalykus, kas, pavyzdžiui, yra daroma spektakliuose ten kažkur, žodžiu, mažesniuose miesteliuose. Tie vietiniai veikėjai pasidaro be galo svarbus ir kaip jie suvokia istoriją ir kaip jie elgiasi su istorija, kaip jie pasakoja, irgi pasidaro be galo svarbu.
Tai mano manymu, žinoma, be valstybės nuostatos, be valstybės nutarimo, kad mes einame šiuo keliu, teisingu keliu, istorinio teisingumo keliu, tikrai nieko nebus, bet čia iš tiesų yra didelis darbas. Ir kaip paveikti visuomenės nuostatas, tai čia yra svarbus ir nevyriausybinių organizacijų darbas, kaip ir pavyzdžiui Lietuvos žydų bendruomenė, kai rengia mokymus mokytojams, tai jie yra iš tiesų labai svarbus. Iš tiesų yra labai svarbus, nes tada yra mėginama kažkiek paveikti tą visuomenės sąmonę. Na taip, bet aišku, su mokytojais kalba ne vien tik tai Lietuvos žydų bendruomenė, yra daugybė irgi grupių, kurios nevyriausybinių, kurios kaip tik palaiko tą aukų varžytuvių, taip, arba istorijos supaprastinimo gal ir užmaršties tam tikros ir distancijos, taip, su žydų pasakojimais kaip nesavais perspektyva. Ir tada gaunasi, vis tiek ta erdvė lieka. Taip, tai jūsų vertinimu, ar Lietuva turi dabar atminties politiką kaip po tokią, kuri būtų aiškiai orientuota į tą, kaip stoikai sakytų, oikeijusius, taip, tą įsavinimą svetimų kaip savų, žydų šiuo atveju, holokausto atminties kaip Lietuvos bendros atminties dalies. Ar yra tokia politika? Man atrodo, galbūt yra pradai, vienas kitas geresnis pradas. Jeigu taip tiesiai šviesiai sakant į jūsų klausimą, man atrodo, tokios aiškios geros politikos dar nėra. Bet yra vienas kitas pradas, tai man atrodo yra teigiama tai, kad yra reikalaujama, kad būtų dėstomas holokaustas. Na, kaip jis yra dėstomas, tai čia yra visai kas kita, bet faktas tas, kad yra reikalaujama, kad yra švietimo programose įtrauktas tas dalykas, yra teigiamas dalykas. Ne? Tai čia vienas tokių pradų, ar ne? Na, žinoma, tai galėtų būti daroma daug sistemingiau, daug aiškiau, daug geriau, tai būtų galima daryti ne tik, galima net ir, žodžiu, iš tiesų tą vystyti holokausto švietimą ir daryti daug teisingesnius žingsnius, daug geresnius žingsnius. Na, taip pat manau, kad yra svarbu ir gerai, kad yra įsitraukę ir tarptautiniai veikėjai. Tarptautiniai veikėjai, tai žinoma yra kritikuojamas dabar Števo muziejus, Loštevo muziejum, bet vis tiek, kad jis toks yra, mano manimu, yra gerai, kad yra ne vien tik buvęs genocido muziejus, čia, žodžiu, centrinėje aikštėje, bet kad yra ir kiti muziejai. Yra dėl tų perspektyvų, kad jų yra daug, manau, yra gerai. Kad Lietuva leidžia įvairias perspektyvas, yra gerai. Nes gali būti taip, kad valstybė kontroliuoja atmintį ir tai būtų autoritarinės valstybės požymiai, tačiau tai, kad leidžiamos yra tos visos įvairialypės atmintis, manau, yra gerai. Žinoma, yra tikrai labai daug darbo, ką reikia padaryti ir ypatingai, manau, labai svarbu, žinoma, yra švietimas ir darbas su mokytojais. Ir taip pat, žinoma, tas ėjimas tuo pačiu keliu, nes kaip valstybė kaip ir padarė tos restitucinius sprendimus 11 metais, 20 metais ir toks vaizdas, kad nusiplota rankas, o mes jau geros valios fondai kūrėme, na ir gal ir užteks, ar ne, bet darbo iš tiesų dar yra daug, reikia yra daug ir tai neturėtų būti paskutiniai žingsniai. Gerai, tai iš to, ką aš girdžiu iš jūsų ir iš savo kolegų, kad iš jūsų aš girdžiu, kad tokios materialios vietos, ne tik patys monumentai, bet įvairi informacija, kuri būtų pasiekiama apie konkrečius per holokaustą sunaikintus žmonės, jų biografijas, būtų prieinama, tos mikroistorijos, kurios būtų irgi materialiai matomos kažkokios atminties vietose, tas yra svarbu. Vėlgi tos biografijos, konkrečių žmonių gyvenimai, jie labiau leidžia, mano kolegos įvairūs sako, mūsų mokiniams, galbūt ir tada ir jų seneliams ar tėvams, šeimose, labiau priimti tą istorinio svetingumo perspektyvą, labiau pajusti atjautą ir supratimą su holokausto aukomis. Bet tada aš noriu paprašyti jūsų įvertinimo, o šiuo metu, be, aišku, Šeduvos muziejaus, kuris atrodo yra labai didelė sėkmės istorija palyginus. Bet tai, kad jis atrodo sėkmės istorija, ar tai jūsų manymu neliudija, kad nors mes formaliai turim tų atminties vietų, bet jos yra materialiai taip padarytos, kad jos yra pakankamai nematomos ir skurdžios informacinė, patyriminė prasme. Pavyzdžiui, aš primenu
yra geto atminimo lentos Vilniuje. Bet jos yra atliktos ant tokio pilko akmens su tokiu išraižymu, kad iš pažiūros tu nevalantum jų. Reikia tam tikro šviesos kampo, kad galėtum jas perskaityti. Jos yra pakankamai, kaip vokiečiai sakytų, unauffällig, nepastebimas, nekrenta į akis. Arba geto aukų paminklas yra praktiškai labai daug kas iš turistų, ypač izraeliečiai, pastebi, yra praktiškai parkingai. Yra tokie pavyzdžiai, kurie yra mūsų mieste, bet visur kitur, tos atminties vietos yra pakankamai tokios kuklios, pavadinkime, kas lyg ir perša mintį, kad beveik formaliai yra atmintis ta organizuojama, bet neorganizuojama taip, lyg apie ją būtų galima kuo mažiau galvoti, kad tai nekristų į akis. Ar toks įspūdis jūsų manymu adekvatus? Manau, kad adekvatus. Iš tiesų yra adekvatus ir nors iš tiesų, žinoma, yra sukurtas tas šteto muziejus, kuris yra tarptautiniu veikėjų sukurtas, nors yra ir atrodo pakankamai muziejų ir Vilniuje dabar, ir kitose miestuose tos atminimo vietos, bet man irgi susidaro toks įspūdis, kad jos yra marginalizuotos ir vis tiek, nors kiek metų mes jau kalbame, kad žydų istorija turėtų būti Lietuvos istorijos dalimi, kad to nėra. Ir aš šiek tiek pradėjau kalbėti, norėčiau pratęsti tą mintį, kad man atrodo ypatingai, kaip vyksta miestų gyvenimas ir mažesnių miestų, ne tik Vilniaus ar Kauno, bet ypatingai mažesnių vietų gyvenimas, kur yra buvusi tikrai ilga ir turtinga žydų istorija, bet yra labai patogiai pamirštama. Arba tiesiog minimalizuojama ir pateikiama, kad čia buvo holokaustas, čia buvo šaudomi žydai, padėta lentelė ir viskas. Bet kažkodėl nėra noro ir čia galbūt iš tiesų reikia ir darbo, ir mokytojų darbo, ir visuomenės darbo, ir politinės valios. Žodžiu, nėra jokio noro įtraukti tą būtent praeito gyvenimo istoriją, žydų istoriją į miestelio istoriją, kad tai būtų tokia integrali dalis, kad būtų tas pripažinimas aiškus, ryškus ir tikrai, kad tai būtų ne dėl to, ne dėl kažkokio paukščiuko padėjo, o čia padėjom, čia, žodžiu, čia ta vieta yra, bet iš tiesų kaip tai padaryti, kad tai būtų integrali miesto gyvenimo dalis. O dabar aš su jumis sutinku, iš tiesų atrodo, kad čia tokia nepatogi, vis tiek lieka tokia nepatogi istorija, bet jinai yra, bet jinai tikrai nėra svarbiausia dalis. Kaip jums atrodo, tuo požiūriu, ar, pavyzdžiui, mokytojai humanitarai, socialinių mokslų mokytojai, istorijos, geografijos, kalbų, pavyzdžiui, lietuvių arba vokiečių, ten šnekėti apie kitas, taip pat etikos mokytojai, filosofijos mokytojai, ar jie galėtų kartu su savo mokiniais tapti partneriais šitos atminties įvairinime ir įsavinime. Kaip jums atrodytų? Manyčiau, kad tikrai galėtų ir iš tiesų, kaip ir anksčiau kalbėjom, kad tai iš tiesų yra labai sėkmingas pedagoginis žingsnis, nes man kiek teko pačiai susidurti su pedagoginiu darbu, studentam labai patinka išmokti ir, pavyzdžiui, istoriją apie platesnius dalykus per individus, per žmogiškąją prizmę, per asmenis, ne per šeimos istoriją. Iš tiesų galima pasakyti, kad jeigu būtų priimtos galbūt papildomos švietimo gairės ar galbūt net ir pačių mokytojų iniciatyva, nors žinau, kad tai yra daug tikėtis, bet čia iš tiesų būtų tiesiog nuostabu, bet tai yra sunku, bet iš tiesų labai praturtintų ir padarytų tą mokymą labai įdomiu. Ir iš tiesų galima, tai būtų, kai mes kalbame apie daugiakultūriškumą, kai mes kalbame, kad reikia, žodžiu, kad mokymas turi būti įtraukus, ar ne, tai Lietuvoje yra iš tiesų daug galimybių tą mokymą, tą dėsnę padaryti įtraukiu, būtent pasižiūrėti savo neseną istoriją. Ir įtraukus žydų istoriją, taip pat romų istoriją. Ir tai iš tiesų, manau, padarytų tą patį mokymą, tą patį pedagoginį procesą daug pilnesnių ir daug įdomesnių patiem mokiniams. Jūsų manymų, Davidai, tarptautinis klausimas. Iš tų visų kraštų, kuriuos jūs analizavote savo tyrimus, jų patirtį, sėkmės ir nesėkmės, iš ko Lietuva galėtų labiausiai pasimokyti? Kaip vėlgi holokausto istoriją turintis kraštas?
Na, žinote, iš tiesų sunku pasakyti, ar yra, čia kaip ir vakar kalbėjom, ar ne, ar yra tas modelis, ar yra tas teisingas modelis, kuriuo reiktų sekti, ar ne. Na, bet galbūt yra šiek tiek tokių kaip ir pamokų, kaip ir galbūt gerųjų praktikų, sakyčiau, gal gerųjų praktikų, kuriomis galime sekti. Tai manau, kad na ir tos pačios Vokietijos atveju tas noras pažinti šeimos istoriją, noras pažinti lokalių istoriją yra labai sektinas, man atrodo, būtent ta vietinė istorija, Vokietijos istorikų susidomėjimas vietinė istorija, manau, yra iš tiesų toks geras sektinas pavyzdys, ar ne? Na ir kad ir pavyzdžiui, toje pačioje Amerikoje teko dirbti ir su Holokausto muziejumi, tai jų irgi yra labai neblogų padaryta pedagoginių programų. Ir mano manymu, vienas sėkmingiausių tų holokausto memorialinio muziejaus pedagoginių programų teko dalyvauti keliuose mokymuose, tai būtent ir yra tos asmeninės istorijos, kad jie surinko iš tiesų labai daug asmeninių istorijų, čia ir Navazelskis prisidėjo, ar ne, ir duoda patarimų mokytojams, kaip integruoti tas asmeninės istorijas, biografijas į dėstymą, ne, tai iš tiesų yra didelis dalykas ir gera patirtis. Ačiū labai Jums už Jūsų nuomonę ir Jūsų išmintį. Nežinau, bet ačiū. Taip, aš nebijoju, kad vėl pakalbėsiu daugiau mokytojų, po kurio laiko atsiras daugiau klausimų ir mes paprašysim Jūsų dar kartą pakomentuoti. Ačiū. Ačiū Jums. Užbaigiant pirmąjį mūsų tinklalaidės pokalbių ciklą, metas sujungti aptarimų gijas. Mes pradėjome nuo teorinio klausimo, kaip mokyti apie holokaustą, o baigėme gilesnių holokausto atminties strategijų tyrimų, kuriame susitiko vadovėlių didaktika, fizinė holokausto atminties erdvė ir globali atminties politika. Pažvelgus atgal, mūsų pašnekovai pasiūlė 3 esminės humanitarinio ugdymo pamokas. Pirma, su istorijos didaktikos ekspertu daktaru Algiu Bitautu diagnozavome mūsų švietimo sistemos lygą, tam tikrą baimę konfrontuoti iki šiol skausmingas moralinės dilemas klasėje. Pasirinkdami saugų faktų suskaičiavimo ir paminėjimo kelią, mes tik užkonservuojame visuomenės abejingumą. Priešnuodis tam drąsa nerti į vadinamąją mikroistoriją, tai yra pamatyti didžiąją tragediją per konkretaus žmogaus ar šeimos gyvenimą. Mokytojas šią prasme klasėje neturi būti neutralus metraštininkas. Jis turi kloti mąstymo ir atjautos pastolius, kurie padėtų mokiniui išgyventi ir kognityvinį ir moralinį disonansą su praeitimi, subręsti pilietiškai. Antra, mokytoja istorikė Roberta Neveraitė mus nuleido tiesiai į emocinį lauko epicentrą. Mišrių atminčių klasės kelionę į holokausto epicentrus, pavyzdžiui, Aušvicą. Išgirdome, kaip veikia praktinė krizių pedagogika. Kai paauglys fiziškai susiduria su trauminės praeities erdve, o lietuvių ir žydų kilmės moksleiviai atsiduria viename suole prieš tą patį neaprėpiamą siaubą, gynybinė aukų konkurencija natūraliai ištirpsta. Tokia akistata išlaisvina iš asmeninės kaltės baimės ir atveria duris Hannah Arendt siūlomai politiniai atsakomybei. Aš to pats nedariau, bet aš esu atsakingas už tai, kaip ši istorija gyvuoja, ką ji mums reiškia šiandien. Trečia. Galiausiai politikos mokslininkė daktarė Dovilė Budrytė padėjo mums suprasti platesnį globalų šio proceso kontekstą. Kaip pereiti nuo nacionalinės aukos sindromo, varžytuvių dėl istorinės aukos statuso prie konsoliduotos demokratijos, prie atminties solidarumo. Jis kalbėjo apie atminties dekolonizaciją, tai yra tam tikrą atminties išlaisvinimą iš primestų totalitarinių ar okupacinių naratyvų ir sugrąžinimą balsą tiems, kurie dešimtmečiais buvo tildomi. Ir tokiu būdu mes kalbėjom apie aukos sindromo įveikimą. Tam, kad visuomenė taptų brandi, konsoliduota demokratija, ji privalo peržengti patogų vienpusį aukų sindromą, išdrįsti kelti nepatogius, pavyzdžiui, aplinkinių stebėtojų tylėjimo tragedijos akivaizdoje bei kolaboravimo arba pelnymosi iš tos tragedijos klausimus.
Moraliniai materialumai buvo minimi daktarės Budrytės kaip labai svarbi kategorija, kuri padeda suprasti, kaip atstatyti balansą tos atminties atžvilgiu. Istorinėme teisingume moralinis rūpesčio lygmuo juk negali būti atsietas nuo pragmatinių valstybės žingsnių, nuo, pavyzdžiui, turto atstatymo, restitucijos per geros valios fondą ar kitus mechanizmus. Abi šios pusės, moralinė ir materiali, sudaro vieną nedalomą visumą. Mes taip pat kalbėjom apie daugiakryptį pliuralizmą, tai yra priešnuodį supaprastintiems antisemitiniams ar politizuotiems tropams, atminties pliuralizavimą. Pavyzdžiui, pripažinimą, kad 1941 metų birželio trėmimai skaudžiai palėtė ne tik lietuvius, bet ir gausią žydų bendruomenę, taip parodant, kad mūsų istorinės žaizdos yra bendros. Kokiagi tad galėtų būti galutinė mūsų laidos išvada? Mūsų podcasto devizas sako: radicijas doctrinae amare, fructus dulces. Mokslo šaknys karčios, bet vaisiai saldus. Mokyti ir mokytis apie holokaustą Lietuvoje vis dar yra kartus procesas. Tai reikalauja atsisakyti gynybinio narcizmo, priimti mylinčią konfrontaciją su praeitimi, praktikuoti pamatinį pasakojimai svetingumą kitam. Tačiau būtent iš šio praeities kartumo išauga patys saldžiausi vaisiai. Visuomenė, kuri nebijo savo praeities šešėlių, geba atjausti kito skausmą ir yra emociškai bei intelektualiai pasiruošusi atlaikyti bet kokius ateities nesklandumus, krizes, konfliktus. Mes, mokytojai, esame ne tik mūsų krašto atminčių perteikėjai, bet ir pagalbininkai mūsų mokiniams nebegyventi praeityje. Mūsų darbas, atrodo, tik prasideda. Ačiū, kad klausėtės ir mąstėte kartu su mumis iki susitikimo kitose Karčių šaknų serijose. Šis podcastas yra sukurtas ES finansuojamo tarptautinio projekto Atmintis, švietimas ir veiksmas rėmuose. Sudie.